kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekada neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekada neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekada neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa. Kad būtų šypsenos, kad būtų džiaugsmas, kad būtų laimė, kad būtų stiprybė, kad būtų kantrybė ir kad niekad neužgestų vidinė šviesa.